Šį nuostabų sekmadienį sveikiname su visais įsijungusiais tiesioginę transliaciją iš miesto prie Nemuno Vingių, iš Prienų. Justui Furmanavičiui į rankas, Elvaras Fridriksonas greitame puolime. Perdavimas atgal ir čia iš toli pataiko. Bandymas sužaisti nugarą. Ir išprovokuoja pražangą bei pelno taškus Andy Van Vlietas. Andy Van Vlietas surinkęs jau 8 taškus. Ir pataikęs visus savo metimus šiose rungtynėse. Markizas Raitas. Gražus prasvirtosiuose sezono rungtynėse. Čia Fridriksonas iš labai toli ir labai labai taikliai. Ir čia klaida gynyboje pramėga Dimša Pauskas. Fridriksonas, gražus, dar vienas jo perdavimas ir Denisas Kris. Atliko Elvaras. Čia metimas iš toli ir Elvaras Fridriksonas. Savo deficitą. Čia dar ir perimtas kamuolys. Greitas puolimas ir dėjimas iš viršaus. Justinas Jokminas priverčia Antanas Reikas. Šis krepšininkas čia dar viena klaida. Elvarą Fridriksoną tiesiog kankina. Prienusi per gynybą režimą. Šiuliai Makamli po varžovų krepšio. Justas Furmanavičius. Šeštas po varžovų krepšio atkovotas kamuolys šiose rungtynėse. Išprovokuota pražanga ir Aurimas Urbonas. Varžovus Dominikas Gaumarkas. Randa būdą įmest kamuolį Regimantui Minetui ir Regimantas. Trečiojo Šiaulių komandos numerio. Markizas Raitas, gražus jo šokis su kamuoliu. Pavyksta išvengti žingsnių. Sušinskas iki galo. Mindaugas Sušinskas. Vieta gynyboje yra būtent baudos aikštelė. Čia oi, kaip pučia kamuolį Mindaugas Sušinskas. Dimšos užtvara, daug užtvarų ties tritaškio linija ir dar viena graži ataka. Prienai kaip iš natų. Eimantui Stankevičiui nepavyksta pasižymėti pirmą kartą šiose rungtynėse. Nuo suolo pakilo Stankevičius, o Elvaras Fridriksonas. Pagaliau, kurios atrodė, jog bus labai rezultatyvas. Kiek stapteli trečiajame ketvirtyje, kalbant ypač apie Šiaulių. Pavojingesnius krepšininkus, čia štai toks sprendimas. Ir Andy Van Vlietas grūda kamuolį. Su Domarku, Jokminu, Raitu ir Sušinsku. Visiškai laisvas iš toli metų ir pataiko. Justinas Jokminas. Prienų klubas prieš šį sezoną. Markizas Raitas iš toli. Dar vienas taiklus. Markizo tritaškis. Minioto taškas. Ir dar 13 atkovotų kamuolių. Pribloškintis minioto žaidimas šiame sezone. Čia nuo lentos pataiko. Taip dėja ir Šiaulių. Šiose rungtynėse, tiesa, jie pirmoje rungtynių pusėje. O čia Regimantas Miniotas. Su Raitu. Dar kartą kaip iš natų žaidžia šitas duetas. Šio susitikimo ataka. Ir čia Justinas Jokminas. Vinis. Varžovų komanda jį turi gražinti ne iš tos vietos, kur kamuolys paliko aikštę, o iš tos, iš kurios buvo bandoma jį gražinti. Štai su šia taisyklės pamoka ir taisyklės priminimu mes ir baigiame šias rungtynes Prienuose.